Nepakartojamas jausmas įkvėpti tyro oro, pajausti medžio galią, žemės tvirtumą. Joga gamtoje tarsi atveria dar didesnės erdves į savęs pajautimą, įsiklausimą, pabuvimą tuo, kuo išties esame, gamtos dalimi. Norint tai suprasti, iš tikrųjų reikia atsistoti vieną kartą ant to žemės, plačiai savo kojomis, būtent basai, be kilimėlio ir pajausti tą žemės energiją. O kadangi jogos metu mes iš tiesų gaunam daug energijos iš kosmoso, iš mūsų pančios, sakykime, teigiamos aplinkos, tai, o kadangi esam žemės kūdikiai, gamtos dalis, tai atsistojant to žemės mes iš tikrųjų žymiai daugiau gaunam asanų metu tos energijos. Ir juolab, jeigu dar aplinka yra teigiama, kaip medžiai, kurie turi savo taipogi energijos teigiamos, tai iš tikrųjų yra fantastika ir visi, kurie pabando, prašosi į kiemą kuo dažniau. Kaip sako daugiau nei 20 metų jogą praktikuojanti kineziterapeutė ir jogos mokytoja Laimutė Vološkevičienė, tik gamtoje ir galima pajausti tą tikrąją jogą ir jos galią. Būtent todėl jau kelintus metus jogos mylėtojai ir tiesiog norintys ją pažinti kviečiami į vasaros stovyklą nuostabiame gamtos kampelyje jogos medžio namuose Rubikiuose, Anykščių rajone. Jau 4. bus stovykla, yra iš tikrųjų skirta žmonėms, kurie nori aktyvaus poilsio. Aktyvaus poilsio, kurie netingi anksčiau atsikelti ir nubėgti iki ežero išsimaudyti, o po to eiti į salę arba į kiemą, atlikti jogą. Ir jogos užsiėmimai paprastai trunka 1,5–2 valandas ir porą kartų į dieną netgi dažniausiai. Vėlgi vakare kartais susirenkame prie laužo, prie ugnelės pamedituoti ar tai pažiūrėti kažkokį tai filmą apie jogą. Žodžiu, iš tiesų tai būnam užimti visą dieną. Būna didžioji pertrauka, sakykime, po pietų iki popietinių pratybų, tada jau tikrai laisvi bėga maudytis, ar ten plaukia, ar važiuoja dviračiu. Tiesiog laukia tos vasaros, to Liepos mėnesio ir pilnai atsistato per savaitę, nes 2–3 dienų savaitgalio iš tikrųjų yra per maža. Savaitė laiko jau yra pakankamai, kad aktyviai sutinkant saulę, palydint saulę, gamtos prieglobstyje yra puikus atsistatymo būdas. Jeigu ir jūs pasiilgę gamtos, esate fiziškai ir dvasiškai pavargę arba tiesiog trokštate atrasti ir pažinti jogą, prisijunkite prie stovyklautojų. Jogos mokytoja pažada, atostogos su joga bus kitokios. Prašom pasižiūrėti, kaip mes galim puikiai gauti energijos iš žemės. Trikampis, elementari mūsų asana. Vieną pusę į kitą pusę. Lengvas pasitempimas, kvėpavimas. Ir yra daugybė asanų, aš tik tai porą parodysiu. Mes darom kartais be jokių priemonių, kaip štai dabar aš, tiesiog panaudodami, pasiremdami į žemę ir išsitiesdami nuo jos. O retkarčiais mes panaudojam ir medžius, kaip pagalba savo, išlaikyti pusiausvyrai, gauti energijos, tiesiog pamedituoti. Pusiau mėnulis. Puikia asana, kuri ugdo pusiausvyrą, turi ryšį su gamta. Panaudojant, kaip sakiau, medžius, mes galim asaną atlikti lengviau. Sakykime, jeigu yra asana laivelis, kada reikia ištiesti pilnai kojas ir išpildyti tokį kampą, kiekvienas gali, mes tiesiog panaudojam, tarkim, medį su atrama ir po trupučiuką mes tobulinamės tą linkmę, kad atlikti jį kokybiškiau. Yra sunkia asana, nusilenkimas žemyn, pašimatanasana. Ir norint ištiesti stipriai nugarą, mes taipogi panaudojame medį, kad stuburas būtų pasitempęs, stiprus ir tiesus. Taigi, mes taipogi pasimsim medį, apkabinsim jį, įkvėpsim, pasitempsim ir su iškvėpimu pasitempsim į priekį. Ir tai yra žymiai paprasčiau ir lengviau. Meditacijai lygiai taip pat mes su dideliu džiaugsmu galim priglausti savo nugarą prie medžio ir puikiai
atsipalaiduoti, pasėdėti ir atsigauti. Registracija į jogos stovyklą jau vyksta, tad jeigu nusprendėte šią vasarą atrasti laiko sau ir atostogas praleisti kitaip, nedelskite registruotis, nes vietų skaičius ribotas. Daugiau informacijos apie stovyklą rasite internete jogosmedis.lt.